Сегас. Сегас къде Ну а, побелею. Ну ты я нам же не знаю. Йон, ты каш, ну я считай, считай аши, как Африка и шита келёня, ты грубо апе 13 тысяч километров. Ir tai aš nežinau, ar po Afrikos buvo jinai išardyta ir sutepta. Gal ir buvo. Ir žinai, pradėjo klibėti. Ir žinai, dabar galvojam su Viljamu, ar čia keis visą, ar čia užtenka tik tais guolius pakeisti. Bet matai, kame bėda, tada ir naujos žvaigždės čia bus. Ne. Nes? Ne, jinai kaip būtų yra varžtas. Jo. Jo, tai ta varžta apsukus. Paskui su tokiu prietaisu tiesiog nupresuoji žvaigždės nuo guolių. Aha. Tai guoliai ir kas sėdi, ir žvaigždės yra atskiri dalykai. Aaaa, aš galvau čia viską, žinai, kartu. Nes matai, kame bijau, kad jeigu viską keičia, tada turiu ir grandinę keisti, ir tada ir galinę kasetę keisti, nes aš nemanau, kad grandinė sutaptų su naujom žvaigždėm šitom. Žinok, viskas, su šešta žvaigždė over. Neblogai apsivalė grandinė, žvaigždės, žinoma žvaigždės, tai jau pas mane yra jau ašmenys. Va matot, priekinė pirmoji niekad nėra naudota šitoje kelionė, niekad nejungiu. Tai kaip atrodo šita ir kaip atrodo likusios. Matot ant kiek skirtumas? Šitos ir šita. Žodžiu, čia jau ninzių žvaigždutės gavosi pas mane. Bet kadangi kasėti dylą kartu su grandinė, kas irgi labai labai aiškiai matosi visai išsiplėtus, ir taip pat šitos žvaigždės irgi jau neblogai nusmailėjusios, bet nu veikia, tikiuosi dar ir veiks ilgą laiką, bent jau šitą kelionę tikiuosi atlaikys kaip nors. Ir dabar, kaip jau girdėjot, sakė, kad šitas reikalas, Justas sakė, kad paprastai susitvarko. Tai let's ride. Jo, ar bairis tas, kadangi dabar pas mane yra išbirėję guoliai, tai aš galiu naudot tik kaip paspirtuką savo dviratį. That's funny. Bet tuoj bus kalnas žemyn, tai nuo jo nusileisim ir tada bus vien patiesumai. They suggest other shop, but it's pretty far away, so we need a car, and we can check on Decathlon, but in my opinion it won't have the parts. If we fix it here it's like 1 week, but so they don't have the parts, right? Sure, the other bike shop has the part, but it's so far away, so I have to call my dad. If it's still possible, I'm not sure about that. Strange. Geros žinios, atvažiavom į didesnę parduotuvę, kuri yra už miesto, ir sakė, 1 valandą ir bus sutvarkyta. Very good. Ir paklausė, ar norit, kad pakeistume ir galinę žvaigždės. Right? Did you ask, do you want to change the cassette? Yeah. Ir sakau, ne, nekeiskit. Tiesiog noriu žiūrėti, kiek aš ištemsiu su jam. Gal viską ištemsiu. Tai dabar we have extra hour. Yeah, 1 hour, we'll eat something if you want. And we eat something. Einam pavalgyti. You have 1 hour like this or? Different. We also call kebab, but this is in pita kebab, but more vegetables and so on. Tai dabar su Viljamu atvykom į vietinę kebabinę, švenčia mano dviračio sutvarkymą,
Tai Viljamas man pastatė pietus. Suvalgom. Hmm? In Germany, they don't have French bread. They don't have? No. No? No, it's too empty for me. Tai suvalgom, pasiemam dviratį ir šaunam vėl pasiviliamą į namus, kur mano visi daiktai. Viskas. Dviratukas pakrautas. Pakrautas. It's funny how you say in Lithuanian language. Yeah. Tai pakeitė ašį, sutepė viską, žodžiu. Bet išliko žvaigždės tos pačios, kaip ir norėjau. Tai kainavo 55 eurus. Taip gan nepigiai. Gal kažką biškį daugiau pakeitė, nelabai įsivaizduoju. Aš toj srity nesu labai didelis ekspertas. Tai žodžiu, 2 dienų išlaidos. 40 eurų. How many euros for yesterday was? 30? 60 for the holder. Oh, 40? 35 something, I don't remember. No, more. 45. 11 for the kickstand. Kickstand, 45 I think. Yeah. Possibly. Tai jo, vakar išlaidos buvo tokios ištiesintas ratas, špikliai sutampyti. Nauja kojelė. Jo. Tai tas kainavo bendrai sumo 45 eurus. Plius telefono laikiklis 60 eurų, tai jau virš 100 eurų ir šiandien dar 50 eurai už ašį naują, tai 2 dienos, 150 eurų, va tai va, ir na tikėkime dabar jau viskas bus gerai, bent ateinantį laikotarpį, tai važiuojam vėl pas Viljamą ir reikės viską pakuotis. You always taking photos with your phone? Yeah, I mean I don't didn't have camera. I took some with my GoPro because it was higher resolution. Mm-hmm. Yeah, I just have my phone now, no camera. Mm-hmm. Yeah. Yeah, spokes fine. New brakes, new I don't know boxes, I don't know what to call it. Axis. Yeah. New bearings. Bearings. All greasy and stuff. New oil on the on the chain. Chain the same. Cassette the same. Spins like hell. New computer on the top. So basically every major parts are new. Hard to say that. Major is the gear, I mean the cassette and the chain. Yeah, last. Last. Yeah. Last chance. Last. But you got one spare chain, that's a start. I think it doesn't make any sense. I mean, it doesn't help because... Yeah, it's too worn out. Yeah. Because, yeah, definitely. Yeah, cool, man. Yeah. All right. It was fun. Yeah, man. It was so funny. So happy. I'm glad you came here. Yeah, it was so funny. Yeah. 4 months later. And so stuff have to do, so yeah, it really helped me. Yeah. Near the end, I wish you good luck for the... Yeah, thanks. For the 3,000, not so much. Yeah, that's the end. For 44 days, that's the end. Mm-hmm. Yeah. Yeah, you can be proud. Yeah. I hope so. You get in Kaunas someday. Yeah. I'm actually thinking about going to the people who hosted me on my way because yeah, real friend in Finland, and so I'm thinking about and the North Cape obviously. I want to be there one time. With bike? Yeah, obviously with car. No way. Yeah, but I think you get free tickets from here to Kaunas by plane. Oh yeah, yeah, sure. I mean definitely. Yeah, I could go. It shouldn't be so expensive, I think. Kaunas is like in the middle of Lithuania. Okay, so Kaunas and then the border, Kristina, and then in Helsinki and someone, then Oulu in Finland, and then North Cape, and then okay, goal is fulfilled. So many people to see on my way. Yeah. Could for me it's much more easier because mostly all my hosters is Lithuanians. I mean, so it could be a nice trip.
smaller, but could be a nice line still. From Kona, and from North Cape. How many kilometers? Straightest way. Yeah, no, really. So 1 month for you for 2.5 maximum. 1,000. 1,000. Okay. Two so and a half. Still, yeah, I should think about that. And it's flat. Yeah. The last hills only on the last few hundred kilometers. I will do that definitely. I'm really thinking about that. So I hope you will be home back then. I'm not in a hurry, so I will plan all that. Okay. When I will have holidays. Yeah. Mano vienas iš kelionės tikslų tai buvo su Viljamu susitikti antrą kartą. Ir va, viskas sklandžiai ir smagiai praėjo. Realiai 2,5 dienos. 2 dienos. Tai... Jo. Manėm, kad bus truputį daugiau poilsio, bet... Realiai visur išvažinėjom, viską išmyrinėjom, viską apžiūrėjom. Daug prišnekėjom, labai smagu buvo. Ir laikas judėti link Paryžiaus. Link Paryžiaus, kur turėsiu laisvadienį. Tai man dabar iki jo 127 km. Ir taip pat rytoj irgi Viljamas bus Paryžiai, bet tik tais darbo pokalbį. O aš turbūt vakare jį pasieksiu Paryžių. Ir tada poryt miesto centrą, Eifelio bokštas, bandysiu Luvrą nueiti. Bus labai įdomu. Į kalniuką puškuoju. Telefonas labai gerai pagelbėja. Staupo laiko žiūrėjimo. Graži žalytė, būtų gerai čia ir sustoti. Bet aptverta. Spigliuota vėla. Tai važiuojam toliau. Nu va, įsikūriau. Ir radau žiauriai gerą vietą. Čia tokie krūmai. Po to ten eina gyvenvietės. Ir nelabai ten matosi. Čia prie kažkokios sienos ir laukas. Tai žodžiu, nu toksai kaip ir miestelį, bet miestelio pakampiai. O ir ryšys čia, nes realiai tikrai žiauriai geras, nes visą laiką dabar naudojasi Viljamo patarimais, kad stenkis Prancūzijoje miegoti kuo užsisilėpęs labiau. Tai man čia nėra problema, aš vietą tikrai galiu surasti. Bet būna sudėtingiau surasti užsislėptą vietą su geru ryšiu. Tai dabar šiuo metu tikrai neblogas ryšys. Ir bus galima pakankamai normaliu greičiu kelti video. Tai kimbam į vlogą.